Jei esate susidūrę su grindjuosčiu arba molningu iš poliuretano klijavimu, ko gero žinote, nes būtina sujungimų klijavimą. Tai yra šita vieta tarp profiliukų, būtinai turi būti suklijuota ir tam reikia naudoti tinkamus klijus. Vienas iš tokių variantų yra šitie klijai skaidrus, besiplečiantis poliuretano pagrindu, kadangi jie plečiasi, tai puikiausiai užpildo netgi nepreciziškai atliktus pripjovimus tarp molningų arba grindjuosčių. Ir vienas minusas galbūt, nes pilnas tingimas maždaug po paros laiko ir tas šiek tiek gal ilgina darbą, bet už tai didžiausias pliusas yra siūlės kokybės ir jos tvirtumas. Jeigu norit, kad siūlė tikrai laikytų ir jokie darbą neatsidarytų, tikrai jos galit drąsiai naudoti. Dabar parodysiu, kaip atliekamas sujungimų klijavimas. Turim du profiliukus, kuriuos mums reiktų sujungti. Paimam poliuretaninius klijus, užtepam vieną iš paviršių klijais, šiek tiek sudrėkinam ir suspaudžiam. Reiktų palikti tokiam pusvalandžiui.